pasimatymai. Sveiki gyvi, su jumis žinių radijo laida Pasimatymai, prie mikrofono esu aš Beata Tiškevič ir šiandien sveikinuosi su viešne, kurios labai ilgai laukiau, tai yra scenos profesionalė, aktorė ir televizijos laidų vedėja Jurgita Jurkutė. Labas, Jurga. Labas, Beata, kodėl taip oficialiai sakyk, mano kursiokė. Tai čia paskui, bet nu galvoju, vis tiek reikia paminėti ir tavo tokius titulus, ar tau jie nėra svarbus? Aš nežinau, aš kadangi atėjau pas tave, kaip pas kursiokę, kaip pas draugę, tai kažkaip gal taip ir kalbėkim. Aha. Draugiškai. Gerai, tai aš noriu tavęs paklausti, tavo gimtadienis buvo čia pirmadienį, tau sukako 33 metai. Taip. Ir man labai įdomu, nes man visai atrodė, kad tu liksi 27 kokių, nes jau ir tada tu man tokia buvai kaip vyresnė sesuo. Ir vis dėlto tas amžius bėga ir dabar jau aš esu vyresnė net už tave tą, kurią pirmą kartą tave sutikau. Tai koks tavo yra santykis su amžiumi? Apie tai aš nesusimaščiau, bet aš galiu pasakyti, kaip aš jaučiausi tą dieną, kai buvo mano gimtadienis. Man buvo toks labai keistas jausmas, kad aš norėjau tylos, kažkokio sukauptumo ir po buvimo ir tam tikrų darbų mieste, man taip norėjusi greičiau grįžti namo, pas dukrytę, su jie pabūti, pabūti miške, pasivaikščioti ir nuo visko atsijungti, tiesiog atsiriboti. Ir pamenu, po to jau, kai jinai užmigo, aš tiesiog dripsojau ant sofos, valgiau moliūgų sėklas ir skaičiau kažkokią knygą, kur buvo apie Italiją, bet ten buvo ištrauka, kaip pasigaminti pomidorų padažą. Ir man tai buvo taip gera, nes buvo tiesiog ramu ir tylu. Tai kažkaip va, toks buvo mano santykis su šituo 33 mano gimtadieniu. Man labai norėjosi tylos. O aplanko tave kartais nostalgija, nes man kartais pasibeldžia galva toks ilgesys tiems ankstyviesiam 20-iesiams, kai ne tiek daug visko žinojau, ne tiek daug buvau patyrusi, man žmonės sakydavo, tau viskas prieš akis. Ir dabar jau yra kažkaip kitaip, kažkuo kitaip, nors gal tas kūnas nėra toks stipriai pakitęs kaip tada, bet kažkas labai labai stipriai pasikeitė, o tu jauti tą ilgesį? Nejaučiu ypatingai nuo tada, kai gimė Kornelija. Nes gyvenimas kažkaip užsipildė, atrodo, kad viskas yra savo vietose ir aš visai nebegalvoju apie tai, kas buvo, arba apie tai, kas bus, nes jinai mane priverčia būti čia ir dabar. Tai yra labai geras jausmas. Mm-hmm. Tu buvai, tu turėjai tą titulą ir turi vis dar, nežinau, kurį? Mis Lietuva 2007-ieji. Taip, tai tu prieš kiek 11 metų gal. Mm-hmm. Bet tu kažkaip žmonių akise esi viena tų labiausiai įsimintinų mes Lietuvų. Man irgi kažkaip. Aš galvoju, kad čia gali būti keletas momentų, kodėl galbūt taip atsitiko. Dėl to, kad tais metais, kai aš dalyvavau tame konkurse, po labai ilgos pauzės jisai vyko ir jisai vyko taip, kaip, nu, pasakyčiau, su trenksmu. Nes tai buvo ir realybės šou, tai buvo labai daug televizijos eterio ir manau, kad dėl to žmonėms tai labai įsiminė. Mhm. Man taip atrodo. Galvoju, gal truputį dar ir dėl to, dėl tavo asmeninių savybių. Tai taip, čia yra tas galbūt ir dėl toliau to. Apie ką galima kalbėti, taip. Bet man atrodo, kad televizija yra labai didelė jėga. Mhm. Ir būtent tais metais tas projektas buvo toks platus, ryškus, apie jį buvo daug kalbama, daug rašoma. Ir manau, kad tai yra vienas iš faktorių, kodėl galbūt žmonės mane labai įsiminė. O tada buvo taip, kad tu įgyjai tą gražuolės etiketę. Nu, tam tikra prasme. Aš kartais jausdavau ir akademijai, matydavau, kad tam tikri žmonės norėdavo net kažkaip pašiepti ar pakibinti, kad... Ne, jie man sakydavo, Jurga, tave paimsiu į etiudą tik tada, jeigu tu būsi negraži, sakau, gerai, būsiu negraži. Aha, čia kursiokai taip sakydavo, taip, taip. O dėstytai sakydavo, kad, nu, nustok tu šipsotis tą savo televizinę šipseną, nu, tokie nelabai malonus dalykai. Ar tau, kada nors ta etiketė trukdė, ar tu ją jautei? Tu dabar jau labai stipriai nutolai nuo viso to ir nieks nesugalvotų sakyti. Jeigu kalbėti taip apie akademiją, kadangi tu užvedėjai šitą, ar ne,
vietą. Tai taip, man buvo keliami tam tikri reikalavimai jau nuo pat tos akimirkos, kai aš sužinojau, kad aš įstojau, mane net pasivedė į šoną ir pasakė, mes tave priimsim su sąlyga, kad tu išeisi iš teliko. Dabar pat. Tai lėmė ir tam tikrus netokius jau gerus santykius su prodiuseriais, kur aš tuo metu dirbau, dėl to, kad aš pasiryžau studijuoti, aš pasiryžau padaryti kažką vardant to, kas man atrodė labai prasminga, svarbu ir aš tikėjau, kad aš ten gausiu, atrasiu, pažinsiu, sužinosiu, išmoksiu daug daugiau, negu nepaukodama kažko. Mhm. Tai va. Supratau. Tai o kaip vis dėlto dabar jautiesi? Nes tu labai spinduliuoji tokį, tu tikrai turi labai daug pasiekimų, kurių siekia dar daug žmonių, nežinau, nu, puikus pasiekimai darbe, pripažinimas, atpažįstamumas, žmonių meilė didelė tau. Nu, tokie ir dideli profesiniai pasiekimai, tu esi viena geriausių laidų vedėjų Lietuvoje. Tai bet tu spinduliuoji tokią ramybę, lyg tau visa tai nebūtų nei pirmoj, nei net penktoj vietoj. Aš nežinau, čia gal vėl, bet tas momentas, kai tu dar prieš tai klausiai ir kaip pastebėjai, kad man sakydavo, ten nesišypsok savo tą televizinę šypseną, aš manau, kad gal tai net nu, ne apie televizinę šypseną, bet tiesiog tam tikrą mano prigimtį, kad aš turiu tą gyvybę, tą tokią tą šviesą, tą kažkokį gyvenimo džiaugsmą, kurį tam tikros gyvenimo situacijos, vietos, į kurias aš papildavau žmonės, bandė šiek tiek prigesinti arba tiesiog reikėjo tam tikru etapu tą šiek tiek atitolinti. Bet iš esmės, ką atnešė Kornelijos gimimas, tai prikėlė tą dalį manęs ir leidžia man tą daryti labai drąsiai ir tuo mėgautis, nes iš kur žmogui paimti energijos? Tai arba tu gali vampirauti ir imti tą iš kitų žmonių, arba tu kažkaip gali bandydamas, bendraudamas ir stebėdamas kitus žmonės, įsikvėpdamas iš jų tą energiją savyje, net nežinau kaip akumuliuoti, ir tada ir tuo gyventi, man yra labai gera, aš noriu šypsotis, aš noriu, kad būtų aplinkui kuo daugiau pozityvių dalykų, dėl to, kad man atrodo, kad tą, ką mes turime kasdienoje, ką mes susikūrėme, tą mes ir pritraukėme. Teigiamas pritraukia teigiamą, neigiamas pritraukia neigiamą ir tai yra mūsų asmeninis pasirinkimas, ką mes norim pritraukti. Mhm. Tai ir tu neįsiveli jokius skandalus, kokie vyksta žiniasklaidoje. Kažkaip atrodo, kad ir politika tavęs nejaudina ir nenervina. Aš tiesiog stebėjau tavo socialinius tinklus ir tu nesidalyji jokiais neigiamais dalykais. Ir aš galvoju, ar tai yra sąmoningas sprendimas, ar tau tiesiog natūraliai taip išeina? Gal natūraliai taip išeina, nes galbūt man norisi pasidalinti tuo, kuo aš žinau, kad galiu kažką įkvėpti ir kažką motyvuoti, keisti, bet jeigu tai bus tuščias mano energijos pilimas, tai aš visai nematau tame prasmės. Aš tikrai turiu kur savo energiją ir vėlgi po Kornelijos gimimo aš pajutau, kad labai stipriai atsisijoju. Ir labai aiškiai jaučiu ir girdžiu savo vidinį balsą, kur aš noriu atiduoti savo energiją, o kur ne. Socialiniai tinklai man toks kaip aštunkojis, kuris greitai savo čiuptuvais gali visą tave įsiurbti ir tu labai daug energijos ten irgi prarandi. Mhm. Tai aš save dažnai tame irgi stabdau dėl to, kad mamos turbūt man neleis pameluoti, kai tu augini vaikut ir kai daug laiko praleidi namie, ypatingai pačioje pradžioje, vis tiek kažkaip šiek tiek norisi ir matyti ir žiūrėti, kaip kitiems sekasi, kas, kuo kiti gyvena, kad tarsi pats neatsiliktum. Ir po to supranti, kad reikia kažkaip save riboti. Socialiniai tinklai yra geras dalykas, bet su jais reikia atsargiai. Aš pati sau taip tokias taisyklės dėlioju. Aš tau pritariu, bet man dar nepavyksta. Man irgi kartais nepavyksta, bet jau čia yra gerai, jeigu mes tai suvokiam ir save pagaunam, kad o,
Mhm. Gerai. Knyga, ten koks miškas, gera muzika, dar kas nors žmonės, tikri gyvi, o ne nuotraukos. Man taip vakar vakare buvo, kad aš kažką dariau ir staiga taip, beta, kas tai? Ir pastebiu, kad skrolinu jau valandą, vienoje rankoje čipsai, kitoje jau limonado stiklinė. O tai kur telefonas? Ir ne telefonas, o buvo kompiuteris prieš mane ir aš tiesiog tuščiai sirbiau ir aš prigavau save akimirkoj, buvo nemalonu. Bet man atrodo, kad jau yra didelis dalykas, jeigu žmogus sugeba save prigauti. Mm. Nes kartais mes net nesusimastom. 40 metų kokių? Būna ir taip. Mm-hmm. Jurga, padarysim pertrauką. Gerai. O klausytojams primenu, jeigu jūs net pažinote iš balso, tai pas mane šiandien svečiuosi Jurgita Jurkutė, ji yra aktorė ir televizijos laidų vedėja. Mano kursiokė, grįžkite pas mus. Pasimatymai. Tai va, su jumis žinių radio laida Pasimatymai, šiandien čia svečiuojasi Jurgita Jurkutė. Tai noriu tavęs paklausti, Jurga, ar lengva užgauti tavo ego? Nes kalbėjom prieš tai, kad tu socialiniuose tinkluose neįsiveli į tos ginčius ir aš pati matau, kad neįsiveli. Bet man vat būna, kad vat kažkas užgauna ir tada atrodo norisi veltis į tą kivirčą. Ar tave lengva užgauti? Kažkada aš bendravau su tokia viena labai išmintinga moterimi ir jinai man pasakė tokį įdomų kaip pastebėjimą, tokią mintį davė, kad jeigu yra kažkokia situacija ar ten žodžiai, arba kažkas tau kažką sako, arba apskritai tu kažkur girdi kažką kalbant apie kažką ir tai tave užgauna, tai vadinasi, kad tu su tuo turi kažkokių neišspręstų reikalų. Ir iš esmės tai yra tavo problema, dalis galbūt kažkokios tavo problemos, bet jeigu viskas, kas vyksta tau kaip ir nesukelia kažkokio didelio vidinio streso arba noro kovoti, bandyti kažką įrodyti, tai vadinasi, kad tame tu esi taikoje su savim. Tai aš kažkaip va, ir stengiuosi taip stebėti gyvenime situacijas ir žiūriu, kurios mane užkabina, o kurios ne. Bet man yra daug įdomiau ir mieliau galbūt apie vienas ar kitas situacijas tiesiogiai su žmogum diskutuoti, bendrauti, kada tu gali matyti ir jo kūno kalbą, jo tą, ką tu parašai socialinėme tinkle, tai yra tik klaviatūros mygtukų spustelėjimas. Tu nematai žmogaus akių, nematai jo kūno kalbos, negirdi jo tembro balso, intonacijų, kas irgi labai daug pasako ir galbūt tai visai priešinga žinutė, negu jisai rašo. Mm-hmm. Tai kažkaip aš stengiuosi savo energiją nukreipti tiesiogiai į žmogų, o ne į kompiuterį. Čia labai protinga, bet aš taip dar nedarau. Būna, kad įsiveliu kažką, einu gatvę ir visą dieną, šnipščiu, išpykščiu. Ir tu pažiūrėk, beta, kiek tada tu išeikvoji savo energijos. Ta žmogus jau galbūt net pamiršo. Taip, taip, taip. Net neatsimena. Tai man kažkaip, nežinau, man gaila. Man iš tikrųjų gaila savo ir po mėnesio energijos, sveikatos, nesvarbu. Taip, po mėnesio, ne ką čia po mėnesio, po savaitės, tai jau visiškai yra nebesvarbu, mm-hmm. bet jo. Dar prisimėjau vieną irgi tokį protingą pastebėjimą, irgi man vienas žmogus sako, tu paklausk savęs, jeigu vat kažkokia situacija tave dirgina šią akimirką, kiek ir kaip tave tai lies, kiek tau tai bus svarbu po savaitės, mm-hmm. po mėnesio, po metų. Bet jeigu, pavyzdžiui, į tave eina žmogus su neigiama emocija, kaip tu su tuo tvarkaisi? Aš kartais tokius net eksperimentus darau. Pavyzdžiui, ne taip priparkuoju mašiną ir matau, kad kažkam užstačiau, čia buvo tokia viena situacija. Ir matau, kad vyras, vyresnio amžiaus, kuris vairuoja tą autobusą, kurį aš ten užstačiau ir nu, žinau, kad jam bus nepatogu, ir, o aš labai skubu ten į tokį renginį. Ir galvoju, nu pažiūrėsiu, kaip dabar vat, man smalsu, kokia bus situacija, nes realiai gali išsiprovokuoti konfliktas. Ir man tikrai įdomu, kaip tas žmogus reaguos. Ir jis vizuok, jisai prieina. Aš jau jo laukiu, aš jau tikiuosi, žinau, kad čia paprašys manęs patraukti tą mašiną, tik nežinau kaip. Ir man atrodo, buvo kovo 8. Jisai prieina, vyresnio amžiaus žmogus, ir taip labai švelniai atsargiai, visų pirma, tai sveikinu jūsų švente.
Bet gal jūs galėtumėt šiek tiek patraukti mašiną, man bus labai sudėtinga išvažiuoti. Ir aš galvoju, jes, kaip nuostabu, ar ne? Mes dažnai galbūt tikimės, turim kažkokį stereotipą, kokį išprovokuosim reakciją arba ko sulauksim, o žmogus ima ir padaro visai, visai kitaip. Nežinau, gal dėl to, kad aš irgi jau tą energiją tokią turėjau, aha, nu galvoju, gerai, aš noriu dabar tave pabandyti, bet gerąją prasme. Mm-hmm. Ir tas žmogus galbūt tai pasielgia, aš nežinau, visokių būna situacijų gyvenime. Mm-hmm. Bet man yra labai svarbu, aš nesu konfliktiškas žmogus, man labai patiko kažkur ir Mamontovo viename iš interviu pasakyti žodžiai, kad apie konfliktus dabar tiksliai net kartosiu, bet jis irgi kažkaip jam tai yra... Gal šiek tiek kita planeta, aš nežinau, ar verta savo energiją taip stipriai į tai investuoti, nes kokia iš to graža, gal man smagiau ją įdėti ten, kur galima ją tą teigiamą energiją padvigubinti, patrigubinti. Aš atsimenu, kaip tu reaguodavai į kritiką akademijoje. Kaip, nes aš tai neatsimenu. Tau pasakydavo, kad tarkim tavo etudas prastas ir kartais gal net... Nu, pasakydavo ir tokių žodžių, kuriuos visiškai nėra malonu girdėti. Čia mums visiems pasakydavo. Čia taip, taip, taip. Tokia ta akademija. Taip, taip, taip. Ir, bet kas mane nustebindavo, kai aš išgirsdavau tokius žodžius, aš galvodavau, nu ir gerai, ir niekada gyvenime nebeatnešiu jokių etiudų. Ir aš tada susisukdavau į savo guolį tokiam inkubaciniam laikotarpiui. Tu tuo tarpu kitą dieną atnešdavai 3 etiudus. Ir būdavai dar ištingesnių veidų. Tai ar tu tokių dalykų išmokai, ar tai yra tiesiog tavo natūralios savybės, kad tu spaudžiama, tu augi? Gali būti, iš tikrųjų, nes mes visi esam skirtingi. Ir kaip ir akademijoje mums sakydavo, kad vienus reikia glostyti, kad jis atneštų rezultatą, o kitą reikia mušti. Nu, kabutės. Mm-hmm. Tai aš galbūt buvau iš tų spaudžiamų mušamų, nes man tada įsijungdavo toks ach, jūs šitaip, tada aš šitaip. Mm-hmm. Kažkoks kovos elementas vidinės. Tokia žemaitė. Taip, taip, noras nepasiduoti ir noras įrodyti, kad aš galiu ir aš galiu labai daug. Ateityje man tai sveikatos nepridėjo, nes kai tu bandai visame kame tą padaryti ir žmonės pagauna tą tavo tokią vidinę sistemą, tai ilgainiui tai išsivysto ilgalaikį stresą, kuris kūnui duoda mažai naudos. Tai va, tai su metais kažkaip tai pažindamas save turi išmokti tas ribas, nusistatyti kažkokias, kur tu leidiesi dar spaudžiamas, o kur jau turi suvokti, kad ar tu tikrai tą darai dėl savęs, ar tu tik bandai kažkam kažką įrodyti. Mm-hmm. O tavo pasitikėjimas savimi, nes man atrodo, kad kai tave spaudžia ir tu nori parodyti, kad tu tikrai gali daug daugiau negu jie galvoja, tam reikalingas pasitikėjimas savimi. Mm-hmm. Ar jis pas tave visada buvo? Ar buvo laikas, kai tu abejoji savo jėgomis? Man atrodo, kad galbūt ne aš viena suabejoju savo jėgomis, kai kažkas nepavyksta. Mhm. Bet tai... nebuvo, kad ilgą laiką tęstusi kažkoks, tai kad būna, kad tiesiog žmogus savimi nepasitikė? Ne, gal man taip tokio ilgalaikio proceso aš neatsimenu. Bet natūraliai, kai kažkas nepavyksta, tu susimastai, ar tikrai tai yra tavo vieta, ar tu pajėgus, ar tu gali. Ir kitą dieną ateini ir atneši 10 etiudų tada. Tai aš gal tais momentais nesusimastydavau, ar aš galiu, aš tais momentais tiesiog norėdavau parodyti, ach, jūs šitaip, tai aš tada šitaip. Nes turiu tą charakterio pusę, kuri yra, kaip ir mano vyras sako, nu, su tavim arba gražiuoju, arba geriau nereikia. Nes jeigu tave tik spausi, tai tada įsijungia tokia mašina, kad nebežinai, ką tu gali padaryti. Tai aš kažkaip turiu tą savybę, charakterio tvirtumą, kurį aš turbūt paveldėjau iš savo šeimos, tai yra ir genetika, ir mano žemaitiška prigimtis, kas be ko, ir mano kiemo patirtis, kai aš dar buvau vaikas, nes kiek save atsimenu, tai buvau ne iš tų mergaičių, kurios labai daug laiko leido su lėlėm, nors ir tokio laiko buvo, bet aš tikrai labai daug laiko praleisdavau statybose, žaisdama kvadratą, krepšinį,
dalyvaudama plaukimo, bėgimo visokiose varžybose. Ir dar gindavai brolį nuo kitų taip, vaikų. Taip, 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 taip. Tai aš tokia šiek tiek berniukiška. Mhm. Nepaisant to, kad man dažnai sako, kad aš labai moteriška. Tai ir kaip tu pastebėjai, ar ne, kad pradžioj, kad sakai, iš tavęs spinduliuoja kažkokia ramybė. Tai aš galvoju, kad ta ramybė atsiranda, kada žmogus, bet kuris, tiek vyras, tiek moteris, nes aš tikiu, kad mes abi lytis turime abu pradus, tiek vyrišką, tiek moterišką, tik pas vienus, vienas išreikštas labiau, kitas išreikštas mažiau arba priešingai. Ir kada yra dermė tarp tų dviejų pradų, tada atsiranda ramybė. Tai mano tokia asmeninė siekimybė yra derinti savyje ir leisti susidraugauti abiem pusėm, tiek vyriškam pradui, tiek moteriškam. Nes man yra svarbu jausti pagrindą tvirtą. Ne tiek materialų ar kažkokį fiziškai apčiuopiamą, bet vidinį, kad aš jaučiu, kad mano kojos, mano šaknis yra tvirtai stovinčios ant žemės, nes tada yra daug lengviau priimti ir tą kritiką ir kažkokius pastebėjimus, spaudimą, kada iš tavęs reikalauja daug ar daugiau. Mm-hmm. Gerai, Jurga, padarysim pertrauką, nes dabar žinios. Aš dar tik pradėjau kalbėti. O aš klausiau išsižiojusi, taip, bet reikia, dėja, žinios yra ir turi mums kažką svarbaus pranešti, tai mes padarysime pertrauką, o aš jūs labai kviečiu sugrįžti pas mus. Pasimatymai. Su jumis žinių radio laida Pasimatymai, prie mikrofono esu aš Beata Tiškevič ir šiandien aš kalbinu Jurgitą Jurkutę, ji yra aktorė, televizijos laidų vedėja, mama, žmona, savo geriausia draugė ir daug kitų apibūdinimų. Aš atsimenu, kad akademijai tu man buvai labai svarbus asmuo, nežinau kaip lietuviškai, bet tu man buvai role model. Ir aš tik neseniai tą identifikavau, kas tu man buvai. Nu, aš tiesiog tave stebėdavau, ne taip, kad norėdavau tave kopijuoti, bet man patiko, kaip tu gyveni, kaip tu vertini save, aplinką. Nes aš tuo metu dar buvau labai nesąmoninga. Ir dar tam tikrą prasme tikrai nesu tiek sąmoninga, kiek tu. Ir šiek tiek irgi vis dar žvalgausi ir labai mokausi, man labai gera. Ir pavyzdžiui, akademijai, kadangi tu buvai vyresnė už mus visus, tu atėjai jau po labai daug patirčių ir po darbo televizijai, tu ir pinigų turėdavai daugiau. Ir visokių dalykų. Tai, bet tu su mumis visą laiką dalindavaisi ir man taip praversdavo tavo rūbai, kuriuos tu man duodavai, papošalai, nu, man čia būdavo tiesiog didelė dovana, arba kad visą laiką mes galėdavom nusipirkti batų su nuolaida. Tai tikrai, kai esi studentė, kuri neturi daug pinigų, tie nauji batai labai daug reiškia, jie taip pakelia upą ir... Tai aš labai esu dėkinga už tai. Tai šiandien noriu tavęs paklausti, nes aš skaičiau kaip tik labai gerą knygą apie pinigus, apie turtą apskritai. Iš kur tu išmokai dalintis? O, geras klausimas. Kodėl tu tada jautei, kad tu turi kažką duoti, peržiūrėti savo rūbus, kurių tu nenešioji ir ateiti ir pasidalinti, galbūt kažkam patiks iš kurso? Aš kažkaip galvoju, kad tai turbūt irgi galbūt ateina iš šeimos kažkaip. Mano močiutė jaunystė ir visą laiką būdavo įvardinama kaip tokia apibūdinama, kad labai gera. Mhm. Irgi labai mokėjo visko dalintis ir moka. Tai aš galvoju, galbūt šitą momentą aš turiu iš jos paveldėjusi. O šiaip man... Kažkodėl, aš net nežinau, iš kur tai yra, bet man atrodo, kad jeigu tu turi du, tai kam tau tų dviejų reikia? Tu vieną gali kažkam duoti, padovanoti, galbūt jam labiau reikia. Aš ir Kornelija vakar baseinė buvom ir jinai staiga nusičiupo abientytas, nors viena buvo skirta jai, o kita kitai mergaitė. Ir tada jinai nusičiupo ir sakau, Kornelija, tu turi dvi.
nesvarbu, kad viena geltona, kita raudona. Sakau, bet tu turi dvi, o mergaitė neturi ne vienos. Sakau, pasidalinkim. Aišku, ten buvo ganėtinai ilga situacija, nes nelabai norėjo dalintis, bet finale pasidalino. Tai aš galvoju, kad tai yra svarbu. Dėl to, kad vėlgi, ką tu neši kitiem pats, tą tu gauni atgal. Aš neturiu tos intencijos ar to vidinio noro, kad aš dabar tau duosiu, aha, kad būtinai man kažkas kažkur atlygintų. Mm-hmm. Nes dažnai žmonės ir taip daro, bet man atrodo, kad tokiu būdu tu bandai pirkti meilę. Mm-hmm. O jeigu tu darai tą tiesiog nuoširdžiai, be jokio tikslo ir noro gauti atlygį atgal, tai tu esi pajėgus pasidalinti. Aha. Bet tikrai ne visais dalykais. Pavyzdžiui, man labai sunku yra pasidalinti vandeniu. Tarkim, tuo pačiu buteliu vandens. Ir kalbant apie akademiją, ar ne, man visą laiką būdavo tokia tragedija, kai kursiokai prašydavo vandens, aš visą laiką sakydavau, gerai, aš pasidalinsiu, bet duokit kokį poduką, aš jums įpilsiu. Atsimenu. Taip, nes man tiesiog, aš turiu iš kažkur tokį momentą irgi, kad man tai yra, atrodo, nehigieniška. Aha, man irgi tai užkliūdavo, aš taip, galvojau, kokie nekeista. Taip, ir ypatingai dėl to, kad kursiokai rūko, tai tada tas mano vanduo staiga tapdavo labai baisus. Tai dėl to aš mielai pasidalinau, bet prašydavau, kad atsineštų savo poduką. Mm-hmm. Tai va, tai tikrai yra momentų, kur aš negaliu dalintis, mm-hmm. bet yra labai daug vietų, kur man tai atrodo prasminga, reikalinga. Pačiam žmogui duoti, išmokti yra didelis dalykas. Mm-hmm. O tu pati jautiesi turtinga, nes pavyzdžiui, jeigu kalbant apie materialinę padėtį, tai ji tavo yra gera. Ir man atrodo, kad jinai yra tokia, kad tu galėtum net nedirbti. Bet tu vis tiek dirbi. Ir nes tau yra svarbu darbas ir užsidirbti pajamų. Mm-hmm. Tai gal gali atsakyti klausimą, ar jautiesi turtinga ir į tą kitą. Aš jaučiuosi labai turtinga. Mm-hmm. Visų pirma dėl to, kad aš turiu kojas, rankas, galvą ant pečių, kad aš turiu savo patirtį, savo sukauptą išmintį ir žinau tam tikras savybės ir žinau, kad galiu save realizuoti ten, kur man yra įdomu, taip kaip aš noriu ir man tikrai yra labai svarbu, kad už mano energiją, už mano laiką, už mano žinias, patirtį man būtų atlyginta. Aš galvoju, kad kiekvienam žmogui tai yra labai svarbu, nes tai irgi galbūt suteikia tam tikrą dalį savivertės kiekvienam žmogui. Mes visi turim kažkokių įsipareigojimų, turim tam tikrų poreikių, kuriuos norim patenkinti. Tai tokie mainai. Taip, tai yra mainai. Ir tuos poreikius, kad patenkintum, kai kuriuos tau tiesiog reikia pinigų, apčiopiamos tos kupiūros. Tai va, tai... Man atrodo, kad tai yra visai, toks vienas iš meilės savo komponentų. Jeigu aš vertinu pat savo darbą, taip. Tai aš kaip ir myliu save, mm-hmm. aš neskriaudžiu nei kitų, nei savęs. Ir dėl to, man atrodo, taip, kad... Taip, ta prasme, tai už kiekvieną darbą, nebent tu sąmoningai savo įsivardini, kad tai yra galbūt tavo kažkoks indėlis, tavo kažkokia socialinė veikla, kur tu nori atlygį gauti žmogaus, nežinau, kažkokiu pasikeitusiu gyvenimu, žmogaus įkvėpimu, kažkokia kita forma, mhm. bet tu savo tai įsivardini ir būtent tai yra tai, ko tu nori. Bet aš neįsivaizduoju, kad yra daug žmonių, kurie norėtų visą gyvenimą dirbti, absoliučiai negaudami atlyginimo, nes tiesiog būtų sunku išgyventi mums visiems. O dar kita pusė yra man svarbi, tai savirealizacija. Mhm. Kad nepaisant, kokia yra mano padėtis, man yra labai svarbu, kad tai, ką aš turiu, kokia yra mano prigimtis, kokie mano gebėjimai, talentai, išlavintos tam tikros savybės, aš noriu jas įdarbinti. Kažkokią formą, taip, įdarbinti, kad mano kūnas, mano dušė gautų tą kitą atlygį. Mhm. Tai kažkokį tai pasitenkinimą tuo, ką tu darai. Man atrodo, kiekvienam žmogui tai yra labai svarbu. Ir ypatingai mamai, kuri, tarkim, po metų motinystės atostogų
po truputį gali grįžti irgi į darbus. Ir tau labai gerai sekasi vesti naują laidą. Du balsai viena širdis, taip, labai gerai. Labai gerai tave žiūrėti. Man yra labai geras šitas projektas. Tiesiog energijos prasme aš labai džiaugiuosi, kad prodiuseris Laurynas Šeškus mane ten pakvietė, kad kažkaip jis tai pamatė, kad aš galbūt ten tinku. Ir mano širdis iš karto tam atliepė. O aš labai klausau savo širdies. Jeigu aš tą pritarimą gaunu, tai aš dažnai net nesvarstau kitų dalykų, po to jau juos susidėlioju, bet dažnai išgirsdama vat, savo vidinį tą pritarimą, aš tada gaunu ir energiją tam projektui, arba tam darbui, arba tiem santykiam, bet kokiai situacijai. Tada kažkaip man natūraliai viskas pavyksta. Ir jeigu aš bandau išprotauti tą taip, tai dažnai tada ir kliūtis visokios atsiranda ir tai man šitas projektas yra be galo mielas, vien dėl savo energijos, dėl to, kad dalyvauja šeimos ir kad yra tokia proga ir galimybė atrasti mums visiems, kiek daug yra įdomių šeimų, kiek daug įdomių žmonių, kiek talentingų žmonių Lietuvoje. Tai yra, man tai yra didelis atradimas ir didelio dovana. O kaip tu sakai, tu širdies klausaisi, kaip tu pati priejai prie to, ar tai buvo visą gyvenimą, ar būdavo, kad anksčiau labiau protaudavai? Kaip aš priejau prie to, matyt su metais, su tam tikrom situacijom ir bandydama lavinti savo gebėjimą ir kantrybę, išklausyti, ką man sako ta mano intuicija, tas vidinis balsas, širdis, kiekvienas turim savo apibūdinimą tam jausmui, kuris diktuoja atsakymą, tai atėjo su metais. Nes aš visą laiką vienose ir kitose situacijose kažkaip mano kūnas pradėdavo reaguoti. Ar tai, nežinau, atsiranda kažkoks nerimas ir stresas. Tada tu bandai savo įsivardinti, ar tai yra baimė, ar tai yra galbūt tiesiog tam tikras jaudulys prieš kažkokį naują žingsnį, kuris tau yra nežinomas ir tai sukelia kažkokį diskomfortą. Tai po truputį tu bandai atpažinti, ką tavo kūnas jaučia ir ką tau diktuoja, bet tai vyksta labai greitai. Aš kažkaip dabar bandau paaiškinti, bet nežinau, ar tai pakankamai aišku. Tiesiog aš pati tą labai jaučiu ir suprantu ir įvardinu tai kaip klausimas savo širdies arba intuicijos. Stebėjimas savo kūno ženklų. Nes kūnas visą laiką, man atrodo, daugumai žmonių padiktuoja teisingus atsakymus ir net teisingesnius negu protas. Man tai aišku, ką tu sakai. Ir irgi esu šitame kelyje stengiuosi, taip, bet kadangi širdies sprendimai dažniausiai būna tokie, kur pasakysi kitiems, kad ketini tai daryti ir jie sakys, ką? Iš kur ištraukiai? Tai ne taip yra. Aš dėl to dažnai nesakau. Nesakau, padarau, tada jau pasakau. Padarysim pertrauką, nes jau garso operatorius piktai žiūri. Sugrįžkite būtinai pas mus, jau paskutiniai laidos daliai. Pasimatymai. Su jumis žinių radio laida Pasimatymai. Šiandien čia svečiuojasi aktorė bei televizijos laidų vedėja Jurgita Jurkutė. Aš atsimenu vieną gražiausių momentų ir vieną gražiausių patarimų, kokį man yra davęs gyvenime koks nors žmogus ir tai esi tu. Mes su tavim buvom Rumunijoje berods, buvom teatro gastrolėse. Aš buvau didžiai savim nusivylus, nepatenkinta, buvo depresyvus laikotarpis, o tu buvai pozityvi kaip dažniausiai. Ir tu sakai, Beta, eikim po parduotuvės. Mes einam po parduotuvės, tu viską matuojasi, tau viskas tinka, man netinka niekas, aš net negaliu į veidrodį pažiūrėti, ir tiesiog visą laiką ramšiau sienas. Ir tu mane pasisuki ir sakai, Beta,
kodėl nieko nepirki? Nes man niekas netinka, aš nieko nenoriu. Ir tu sakai, tai tu ne dabar sau pirk, tu pirk ateičiai, tam laikui, kai tu būsi laiminga, kai viskas bus gerai, tu svajok. Ir tada man atsirišo rankos. Aš nes mes tada tikrai daug visko prisipirkom ir tu prisipirkai. Taip, ir tu man labai padėjai. Tai vadinasi, ir tau tiko. Taip, ir kai kuriuos drabužius iki šiol turiu ir juos dėviu ir žalios striukės niekad nebūčiau labai išdrysus. Gera labai gera striukė. Ir tu tiesiog manyje pažadinai svajojimą, kad jeigu tuo metu laikas nėra toks, kurio tu esi patenkintas, tu gali galvoti apie kitą laiką. Ir tada aš namuose turėjau atskirą spintelę, ten dėdavau kvepalus, dėdavau drabužius tam laikui, kai aš būsiu laiminga ir viskas bus gerai ir aš tada rengsiuosi taip. Ir tas laikas labai greitai atėjo. Tai ačiū šitą nuostabų patarimą. Labai. Ir už daug kitų. Tai... Galiu aš pasakyti vieną, ką tu man, vat irgi kokią mintį iššaukiai. Viskas gyvenime yra tik etapas. Ir ką man irgi labai stipriai pamokė, tam tikros skaudžios mano patirtis. Ir tiesiog, kada būna labai labai sunku, tave gelbsti tas tikėjimas ir žinojimas, kad tai yra tik etapas. Lygiai tą patį aš suvokiau ir gimdydama Kornelija, kad viskas yra tik etapas ir jis turi labai aiškią pabaigą. Tik skirtumas tarp gimdymo ir gyvenimo labai sudėtingų situacijų yra tas, kad vaikas gimsta daug greičiau. Ir pasirodo, tai yra daug lengviau, negu išgyventi tam tikrus kritinius momentus gyvenime, kur tas laikas gimimo iki naujos dienos ir šviesos, kartais užsitęsia ir metus, ir du, ir dar daugiau. Bet tą žinojimą širdyje aš visą laiką turiu ir tai yra labai, labai svarbu. Tai yra vienas tokių pamatinių dalykų, kurie sudėtingose situacijose leidžia man išgyventi. O kaip ta meilė sau? Kaip tu, kokie yra būdai? Kaip tu sau reiški meilę? Visų pirma, man tai yra, kaip aš irgi jau sakiau, bandymas padėti savo abiem pradam susidraugauti tiek vyriškai, tiek moteriškai pusėje, kad manyje, mano kūne, mano mintise būtų harmonija, kad nebūtų noro kovoti pačiai su savim. Tada man yra labai svarbu mano fizinė savijauta. Todėl aš po metų laiko motinystės aš pagaliau jau grįžau vėl ir į sportą ir šokam su ryčiu tango. Čia man toptelėjo tokia geniali mintis. Aš vis galvojau, kaip mum rasti tą laiką tik mums ir ką mes galėtumėm tokio nuveikti. Ne tai, kad nueiti į restoraną, pavakarieniauti, pašnekėti, nors tai irgi yra labai svarbu, bet kad mes realiai galėtume būti kartu ir tas buvimas kartu būtų kažkoks, nu, toks saugnelė. Ir tango buvo labai geras sprendimas. Mes jau turėjom beveik 10 pamokų. Wow. Tai va, ir jau galim šokti, jau šiek tiek galim tam tikras kombinacijas atlikti, tai yra be galo gera, nes tu esi labai arti su savo žmogum ir tas buvimas arti, jisai yra kitoks, o plius tavo vyras tave mato, kaip tave šokdina mokytojas. Ir tada jam, gerai, supratau, jau šitą moku, ateik, aš jau dabar žinau, kaip reikia. Tai va, tai fizinis aktyvumas man yra labai labai svarbus, nes aš tada irgi jaučiu savo kūną, savo, mano energiją kitaip vaikšto. Tada man aktuali yra mityba. Mityba todėl, kad dėl tam tikrų gyvenimo irgi susiklosčiusių situacijų ir sveikatos iššūkių, aš priejau tokią žinutę, kad mano kūnui netinka glitimas, laktozė, cukrus, tai man teko jų atsisakyti. Kartais aš labai nuslystu ir panuodėmiauju, bet aš iš karto tą labai stipriai jaučiu ir mano kūnas apie tai signalizuoja. Tai va, tai tada man dar meilė sau asocijuojasi ir yra maistas mano sielai, kaip aš sakau, tai yra knygos, tai yra kino filmai, muzika, kurios aš norėčiau daugiau savo gyvenime, bet kažkaip
šiek tiek sunkiai man šitoje vietoje sekasi, nes aš vis netrandu to, arba iki manęs dar neteina ta informacija, kuri ta mano muzika yra va, dabar ties. Ir žmonės. Nes žmonės man irgi labai daug duoda įkvėpimo, energijos, tų mainų, kurie reikalingi kiekvienam žmogui. Mm-hmm. Tai turbūt tokie pagrindiniai dalykai. Ir aš galvoju, kad žmonės labai klaidingai kartais masto, nes kai manęs paklausė apie meilę irgi savo ir ten laiškuose būna kartais tokių moterų, tai ir kaip, pavyzdžiui, pasakai, kad ten pradėk, tarkim, kažkaip aktyviau gyventi, kažkokią fizinę veiklą savo susigalvok, tai iš karto būna, aš neturiu pinigų sporto klubui. Toks savotiškas stereotipas, kad jeigu tu nori mylėti save ir tai jau tikrai bus ta meilė sau, tai būtinai reikia pinigų. Labai brangiai kainuos. Taip, taip, bet tai yra netiesa. Pavyzdžiui, aš labai man padeda ryte šaltas dušas. Jis tokį, duoda labai gerą. Tai nieko nekainuoja. Net pigiau kainuoja negu įprastas dušas. Taip, taip, nes tikrai mažiau vandens naudoji. Tarkim, jeigu kalbėti apie tą fizinį irgi aktyvumą, tu gali išeiti pasivaikščioti. Aktyvesnių žingsnių, lėtesnių žingsnių, kaip tau patinka, išeiti į mišką, tai irgi nieko nekainuoja. Kai kalbam apie maistą, irgi dažnai sulaukiu tokios reakcijos, kad oi, aš neturiu pinigų sveikiems produktams. Bet tai yra ne apie tai. Tiesiog, kas mano galva tikrai visiems nepakenks, tai pavyzdžiui, sumažinti cukraus kiekį. Visame kame. Nes jo yra ir tai pakankamai tiek padažuose ir kepiniuose, kas gali tai valgyti. Tai, pavyzdžiui, pas mane namuose nėra cukraus. O svečiai gauna iš kelionių surinktus mažus pakučius skirtingo cukraus. Tai va, nes aš pat, man jo nereikia. Mhm. Labai gražu. Apie cukrų aš irgi galvoju, bet aš dar esu labai priklausoma. Taip, tai aš manau, kad viskas priklauso nuo požiūrio. Ir nuo noro. Ir be abejo. O noriu paklausti labai svarbaus klausimą. Taip. Apie Korneliją. Mm-hmm. Ar tave gal jauti savyje tą norą būti tobulą mama, nes aš esu girdėjusi mm-hmm. iš mamų, kad jos taip nori nepasišiukšlinti ir persistengia kartais. Mm-hmm. Kokių tau iššūkių kyla? Būtent tavo ego. Iššūkių kyla visokių. Bet aš labiausiai galbūt akcentuojuosi į tai, kaip man maksimaliai jai duoti meilės, saugumo ir palaikyti jos tą beprotiškai didžiulį, turbūt kiekvieno vaiko turimą smalsumą ir norą pažinti, atrasti, pamatyti. Tai galbūt tokie yra pamatiniai dalykai, o kad aš nebūsiu tobula mama, aš jau supratau tą pačią dieną, kai jinai gimė, ir tada dar geriau supratau savo mamą, tai yra tiesiog neįmanoma, nes jeigu mes būtumėm tobuli, tai mes tiesiog nebūtumėm šitoj žemėje. Labai gražu žodžiai. Aš šiandien po baseino džiovinausi plaukus ir šalia manęs buvo berniukas kokių 7 metų ir jisai džiovinosi ir išsidžiovino savo taip kirpčiukus, kad jie va taip stovėtų. Ir taip. Aš galvoju, gal jis čia tik žaidžia, bet ne, jis išsidžiovino, pasižiūrėjo, jam labai patiko ir nuėjo taip kaip didžiausias kietuolis. Ir aš galvoju, jis nusprendė, kad šiandien bus taip. Taip. Ir aš galvoju, vat vaikai turi tą nuostabų dalyką, kad kiekviena diena yra nauja diena, visiškai kita. Tie patys mano plaukai gali dar kitai būti ir jie atranda. Ir aš galvoju, o aš kiekvieną kartą džiovinuos vis taip pat. Tai pabandyk. Pabandysi tikrai. Ačiū tau, Jurga, jau. Ačiū, Beta. Turim atsisveikinti. Mūsų laikas baigėsi. Baigėsi, bet mūsų gyvenimiškas laikas dar ne. Dar tikrai turim. Ne. Ačiū labai, kad tu čia atėjai ir ačiū tau už visas pamokas, patarimus, už visą tavo stiprybę, palaikymą. Mes apsikabinam ir aš turiu baigti laidą. Ačiū visiems, kurie buvo čia. Būkite laimingi, gražaus trečiadienio ir iki kito trečiadienio. Nebūkit tobuli, būkit normalūs. Iki. Pasimatymai.